Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis. Sveiki žinių radijo klausytojai, čia laida Gyvenu Europoje, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Keliamos palūkanos gelbėja ar skandina Europos Sąjungos ekonomiką? Tokia šiandien mūsų laidos tema, nes Europos centrinis bankas praėjusią savaitę dar kilstelėjo palūkanų normas ir greičiausiai ne paskutinį kartą. Tad ar ši politika veikia, mes ir padiskutuosime, o mūsų pašnekovas yra Kauno technologijos universiteto ekonomistas profesorius Rytis Krušinskas. Sveiki. Sveiki. Tai pirmiausiai, kokią jūs diagnozę rašytumėte Europos Sąjungos ekonomikai šiuo metu? Na, aš manau, kad diagnozė yra tokia, kuri verčia susirūpinti imunitetu ir jį stiprinti. Ir manau, kad mes jau iš tos ligos, kuri vadinasi susijusi su pandemija, su karo šoku, einame po truputį, sveikstame, ar norėtųsi, kad procesai vyktų greičiau. Manau, kad taip, yra visiškai natūralu. Bet ar mums Lietuvoje visi vaistai tinka, kurie ir Europoje naudojami, na, aš sakyčiau, turbūt su tam tikrom išimtimis. O kodėl taip yra? Todėl, kad, na, Europa, eurozona, galbūt, jeigu dar labiau patikslinti, išsikėlusi savo tikslą sumažinti infliaciją kitų norimų 3%. Ir tai veiks tikriausiai kai kuriom šalim, ypatingai kalbant apie Europos Sąjungos, taip vadinamas senbuvės arba didžiasias šalis. Tačiau tokiom šalim kaip Lietuva, kurios turi sąlyginai nedidelė ekonomika, ir tos ekonomikos, jos labai yra priklausomos nuo didžiųjų Europos Sąjungos šalių, na, tie vaistai atneš ir tam tikrų šalutinių poveikių, jeigu būtų galima šiek tiek, sakykime, taip, na, sparnuotai išsireikšti. Tai manau, kad mes turėsime prisitaikyti prie tos politikos, turėsime tam tikrą prasme šiek tiek pakentėti ir laukti geresnių laikų. O kodėl būtent pas mus turėtų kitaip suveikti šitos priemonės lyginant su kitom valstybėm? Na, aš nesakau, kad jos turėtų kitaip suveikti, jų poveikis paprasčiausiai turėtų būti šiek tiek kitoks arba, na, vadinkim taip, labiau skausmingas. Jeigu mes žiūrėsime į tą paskutinį 7-8 metų laikotarpį ir, tarkime, imsime kaip atspirties tašką euro įvedimą Lietuvoje, tai žiūrint į tokį, na, labai paprastą skaičių, kur mes dažnai, kai sakome, kaip vartotojai arba gyventojų apklausas darant, sakoma, ar jaučiate, kad gyvenimas gerėja? Na, ir mes tikrai matome įvairių nuomonių ir dažnai tas nuomonės susijusios su tam tikru nusiskundimu, tačiau žiūrint į tą vidutinį atlyginimą ir perkamąją galę, kurią mes turime, tai iš tiesų mūsų rodikliai yra vieni iš geriausių Europoje. Ir, na, jeigu žiūrėti jau statistiškai, ką tai rodo, kad mūsų ir perkamoji galia, ir atlyginimai per pastaruosius 7-8 metus augo bene sparčiausiai Europos Sąjungoje. Ir tai turi savo kainą. Nes atėjus kriziniam laikotarpiui, na, vadinkim jį krizinė, ne? Nes ekonominis sukrėtimas, ekonominis šokas dar yra įvairių sąvokų naudojimų, tai pirmiausiai tokios šalys ir gauna niuksą iš tų ekonominių procesų. Ten, kur buvo didžiausias augimas, yra tikėtina, kad bus ir didžiausias poveikis ėjimui šiek tiek žemyn. Tai ta pati infliacija irgi, na, pas mus taip pat didžiausia. Taip, ir indėlių palūkanas dabar po paskutinio pakelimo siekia 3,5, refinansavimo 4, skolinimo 4,25%, didžiausios palūkanas per 20 metus šiuo metu, ir metinis infliacijos lygis dabar vos daugiau negu 6% yra bendrai Europos Sąjungoje. Ar tikrai reikėjo tos priemonės taip drastiškai iš tikrųjų kelti palyginus per paskutinius tos 20 mečius palūkanas, ir ar tikrai reikia dar tą daryti? Juolab, kad kritika yra, jog, na, ne dėl kažkokio vartojimo yra infliacija, o dėl to, kad energetikos kainos taip iššoko, pandemija ir visa kita. Na, matot, tų veiksnių turbūt galima būtų įvardinti tikrai ne vieną, ne kitą, tačiau turime suprasti, kad pati Europos Sąjunga, jungianti valstybės, eurozoną, atjungiant eurozonoje esančias valstybės, o taip pat ir pačių valstybių ekonomiką dabartiniame globaliame kontekste,
Kiekviena iš jų dedamųjų turi savo vystymosi trajektoriją. Ir jeigu žiūrėti visiškai paprastai, taip, na, tai Lietuva vėlgi, aš jau minėjau, kad tai yra nedidelė ekonomika, kuri yra labai priklausoma nuo tų didžiųjų ekonomikų. Ir to pasekoje mes turime mokėti savo kainą. O ar Europos centrinis bankas turėjo imtis tokių veiksmų? Na, aš asmeniškai manau, kad jis turėjo, žiūrėdamas į bendrą kontekstą. Ar tai yra skausminga Lietuvoje? Taip skausminga, todėl kad tas pats štuolis iš pigių arba praktiškai na, nieko nekainuojančių pinigų. Ir dabar na, tie pinigai jau kainuoja. Jau kainuoja ne 0 procento, ne 0,5 procento, bet kainuoja 4 procentus, 4,25 ir galbūt yra tokios, na, tokių nuomonių vyraujančių ir aš turbūt palaikyčiau tą nuomonę, kad tikriausiai dar centrinis bankas didins palūkanų normą. Na ir tai be abejo, tai yra jautrus labai momentas, tai yra kainuojantys pinigai, kainuojantys ne tik tai gyventojams, kalbant apie paskolas, ilgalaikės būsto paskolas, taip pat kainuoja ir verslui, kuriam reikia apyvartinių lėšų. Ir na, tas šuolis, mokant mažai ir mokėti daugiau, jis niekaip kitaip, o tik tai jautriai ir gali būti priimamas. Na ir tuo labai stebėtis nereikia, paprasčiausiai reikia pradėti galvoti, iš kur gauti papildomų išteklių, kaip perskirstyti na, per gyventojų pusę žiūrint tą vartojimo turbūt krepšelį, per verslų pusę ieškoti papildomų skolinimosi galimybių arba, sakykime, savo apyvartinės lėšas kažkaip kitaip organizuoti. Tai sukelia tam tikrą prasme rūpestį, bet pasakyti, kad čia yra kažkoks labai didelis sukrėtimas. Na, aš nesiryšiau, žiūrint per visos rinkos poziciją. Be abejo, atskiriems žaidėjams, atskiriems gyventojams, jeigu mes imsime tas pačias paskolas, kurios išbrango ir, sakykime, na, tie keli šimtai eurų, kurie atsiranda prie paskolos įmokos, be abejo, tai yra labai jautrus momentai ir jie atsitinka. Bet kaip gali būti kitaip, imant ilgalaikę paskolą? Niekas negali garantuoti, jog paėmus ilgalaikę paskolą, palūkanų normą, ekonominė situacija visą laiką bus tik tai gerėjanti arba bus tokia pati stabili. Tai yra rizikos elementai ir juos reikia savo veikloje įvertinti. Dalis ekonomistų, bent jau bankų ekonomistų, kalba matantys lūkestį, kad kitą metį jau netgi galėtų ir mažėti tos Euriboro palūkanos. Ar jūs irgi tą matytumėt ir ar čia tuomet irgi nereikėtų tikėtis, kad iš karto nubrauks kokius 3 procentus? Aš manau, kad taip kaip kyla po 0,25 procento ar 25 procentinius punktus, tai manau, kad panašiai turbūt ir leidimosi procesas bus. Bet žiūrint į tą dinamiką ir į laiką, sakykime, tos prognozijos, kurios daromos dažniausiai kas ketvirtį, tai Lietuvos infliacijos rodikliai, lyginant su tą pačią EBPO, sakykime, infliacijos prognozė, priartėtų prie eurozonos tik tai kitų metų ketvirtą ketvirtį. Ir, na, sakykime taip, ar pati Europa arba Europos centrinis bankas, kada jis jau pajus, kad tikrai reikia daryti atvirkštinius veiksmus, negu vyksta dabar. Aš nemanau, kad tai bus anksčiau negu kitų metų antras pusmetis. Todėl kad tokia. Jūs pačiau negu leidžiasi ir tas pats yra ir su infliacijos tempais. Mhm. Ir pabaigai tuomet keliamos palūkanos čia apibendrinimui pagal mūsų laidos temą, jos gelbėja ar skandina Europos Sąjungos ekonomiką? Iš jūsų girdžiu, kad tarsi nėra nieko dramatiško, bet mes dar esame vis neapibrėžtoje situacijoje dėl karo vykstančio Ukrainoje, kurį sukėlė Rusija ir na, tos energetikos kainos dar nėra visiškai aišku, kas su jomis gali vykti toliau. Tad koks tas blogiausias galimas scenarijus? Matote, aš galbūt pabandysiu bendrintai pasakyti taip. Na, Europos centrinis bankas nesiema veiksmų, kurie neturi savo pagrindimo ir nesiema veiksmų, kurių jie nepabando prognozuoti poveikį. Mes kalbame apie tai, kad na, užsitęsęs pandemijos efektas, karas, energetika. Šiais metais tikriausiai Lietuvoje bus nemažai kalbų toliau apie tai, kad sausra daro savo ir turi maisto produktai brangti.
Bet turime suprasti, kad tai yra gyvenimas, kuo toliau, tuo daugiau bus įvairių iššūkių ekonomikai. Mes turime vystyti savo ekonomiką ir turbūt kiekvienas gyventojas turėtų tą tokį atsparumą galimiems sukrėtimam turėti per įvairias priemonės susijusios su finansinio raštingumo vystymusi. Tačiau aš manau, kad tai, ko mes galėtumėm visi dar kartu pasimokyti, tai pasitikėti sprendimų priėmėjais ir valstybė, nes tie sprendimai, kurie yra įmami šiuo atveju centrinio banko, jie yra pamatuoti. Ar jie pamatuoti konkrečiai Lietuvai? Na, čia galėtumėm diskutuoti, nes Lietuva kaip ir sparčiausiai augo, taip ir šiuo metu didžiausius infliacijos tempus ir, labai norėtųsi tikėti, kad tos prognozijos, kad mes jau šių metų ketvirtą ketvirtį išlipsim iš dviženklio skaičiaus, bet turiu omeny, kad infliacijos metinis skaičiuojamasis tas tempas bus mažiau negu 10%, jau yra tam tikra prasme mums gera žinia, bet su kuo mes palyginsime, jeigu mes palyginsime su ta pačia eurozona, ten tas skaičius apie 10% buvo maksimalus praeitų metų paskutinį ketvirtį. Tai šioje vietoje Lietuva turi savo kelią, turiu omenyje, Europoje, pasaulyje. Mes turime vystyti savo atsparę ekonomiką sukrėtimams, ieškoti inovatyvumo savo procesuose, ir tokiu būdu bandyti laviruoti pasaulyje. Ar mes tai galim? Mes tikrai tai galim padaryti. Ar skundžiantis padarysime daugiau? Manau, kad daugiau padarysime, tik tai susitelkę. Ačiū Jums labai už Jūsų skirtą laiką. Kauno technologijos universiteto ekonomistas profesorius Rytis Krušinskas bendravo su mumis laidoje Gyvenu Europoje. Jūs įrašą rasit mūsų svetainėje žiniuradijas.lt. Iki. Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis.